Praėjusio dalį jūs matėt arba praleidot. Kiek tai bata? Kiek tas limpestriks? Po 8:15. Į Kauną atlakėnų mygom. Gerai, kad dar tai. Aba į kėštą, aba į ištrau. Jo, 305 mokėjom. O kur laivs ir? Kelintų metų čia ir šviežus, ne? Naus. Gerai, kad vaikelė supranti. Kiek rendelis kaštau? A mažą žalvarinios kraniok neturit? O, žiūrėk, kiaurą, suprantu, žemaičiką. Šoviniauskas YouTube'e, pasivėzėkit. A ne? Nu, Šoviniauskas. Šoviniauskas, tą labai lengva vadina. Tas, kas ir matė antras zero dalį, tikrai atsimins, ką buvo pardavinėjimus uniformas. Tikra. Ir čia visa krūva pareigūnų uniformų. Visokiausių. Ir muitinis, ir policijas, ko tik nori. Tos dekoracijas į teatrą kainuom. Įvairiaus kainos, kas konkrečiai. Švarkas, pavyzdžiui, šitas. Šitas? Nu. 15. Aš pasitavęs buvau praeitį pirkis društoko gramofoną. Nebeturėjau. Išsipardavėjau, ne? Išėjai visi. Pamatė žmogus, sak, parvešk man. Sakau, jeigu rastum žmogų. Nu, turėjai praeitį. O kiek toks rendelis? Akis kliūnų už rendeliaus, kliūnų ir už mažų čia nekeliaus. Ir kainas tam visam turgau iš tikrųjų labai skirtingas. Jeigu vienar už rendelį kainauja tik 10, kitur jau iškart 20, dvigubai daugiau. Nu, bet ir rendelė skirias. Я скажу, вышканы, там широт, потом копатели, милитари, а бикерники, у кого товар поприличнее. То фигурки, посуда. Побогаче. Побогаче, да. Побогаче. Все там. Но приезжают и туда едут. Можно в один день можно ехать и там, и там? Это все в один день. Возможно? Да. А сколько километров там разница? 12, да? Ну вот, 13. если вот Рига, Да. вот здесь находятся, скажем, бикерники, да? А это из Риги выезжаешь и немножко 30 километров и Икшкелы будет, да. Едут обычно в Икшкелы, потом поедут дальше в Ригу. А когда будет? Только в Икшкелы, 2 дня, субботу-воскресенье. А которую? Первую? Всегда в одно время. Первые? Первые выходные июня, привет, и первые выходные сентября. А в Таллине всегда, это автомотоклуб, в Таллине на месяц раньше, в Таллине первые выходные, первое воскресенье мая и первое воскресенье октября. Это у них такой договор всегда. Да. Потому что это раньше в Советском Союзе один автомотоклуб был, только был Рижский и был Таллин. В Вильнюсе не было мотоклуба. А почему? Не знаю почему. А почему? Очень поздно вообще какие варианты. 30 евро. 25. И бокал пива. Нет. Nesuprantantiems rusišką, biškį trumpai išversiu, kad čia kun tik buvo papasakota. Kuomet tokie panašus turga vykst Estijoje, kuomet vykst Latvijoje, kad per motinas dainą vykst Estijoje ir per tėvo dainą vykst Latvijoje. Это у нее дома было. Откуда он? Он без печати. Это не с этого, не с библиотеки. У нее была такая большая фотография, железнодорожная станция Елгова, старая, Первой мировой войны. Это у меня купили, ну, в Риге, а эту я взял сюда. Įdomi būtų sužinoti, kiek žmonių iš tikrųjų nesuprant, kom čia kalba rusišką. Parašykit, jeigu iš tikrųjų nesupratot, tai žinosiu, kad kitus video turėčiau dadėti subtitrus. Jeigu iš tikrųjų neįjų suprast. Nors čia niekada daugiau nepasakė. Bet pakomentuokit.
Вот это я ей продать и все, я отдам деньги. Tik tas šuniok šikonis. Šunėlis šikos. 20. Šikaus šou. Tas į šikaus šou. Įsismėgi pėvai, nieks nebačia. Labai geras daktas. Mačiau Vokietijoje, tai dabar pasidariau nuotrauką nusiųs vokiečiaus, kai mes turėjom tokių. Nu tai vat prie namų įsismėgi. Aš suprantu. Jie. Dėl to jie sudominti. Gal kažkam reikės. O dabar dėmesį atkreipti dešinį kampą apatinį. Žiūrėk. Oba! Ir išsispyrė visi svariuką. Neužilga pamatysite vieną tokį momentą apie tus svarelius išspirtus. Bet čia bus bišk paskiau. Kiek toks dėžėlis kašton? 10 pinigų. Uč kažkas vido, vyš? Nėra. A į kažkas vido? Ne, tušt. Anteik svert daug. Tepa, ne? Prašau. Nemoku. Ai, užsispau normaliai. Ai, žiūrėk. O, čia gera. Ai, nu sutraukumon. Ne, tai čia gal kokius 5 metus Nedaryta, supratau. Ai, su gumelėm čia jis. Naipint sandarė, ne? Jo, tai vandenį galima dėti. Aha. Kariška hermetinė dėžė, katro vandens neišleid, neįleido. Nu, ką, sugalvoji? Aš sugalvojau, bet neturėsi. Ką sugalvoji? Brainstorm. Latvijai? Nu. Nėra, ne? O lietuviškų kompaktų neturi. Ten. Ar ir buvin pasitaikin, kad nors Latvių plokštelį tokį? Ne, nebūna, ne? Ne. Bet ten ir išleidė, neveina. Ir išleidė, neveina, bet... Yra galbūt, aš neturiu. Turbūt nėra lengva jų gauti. Nu, greičiausiai. Yra tokių Latvių grupių Prata Vietra arba Brainstorm, bet tos plokštėlis čia nėra. O kompaktą irgi ne? Nėra. Gerai, da pats vakščiu da pagalvosiu. Gal lengvesnį O, užduoti. gerai, per Šatunovas. Oi, ne. Visiškai ne. O ne. O kiek toks krans kašto? Minauga. Kiek tas krans kašto toks? Nu. Aš mačiau, pasiveizės, aš dėkuoju. Akis užkliūna už grina varinėjaus asočiaus, nes esu gavęs užsakymą parvežti varinę asuotį vandeniai laikyti. Taip žmonės myslėjo, kad palaikius vandenį, tas vanduo pagerė, būtent variniam asotį. Tai čia jau aš tokį čiupinėju, fotografuoju ir siuntu paveizėti. Ar užsakovo tiks toks asotis. Kokį galit viens priveina? Žinokit, vyras išėjo, bet Nežinau. nežinau, ko jisai grįžo. Gerai. Per netoli šiandien neįsi. Antras šiam turgau jau gaun tokį pat komentarą. Vyras išėjai, dabar kainas nežinau. Drosė. Tai jau parem. Buntė. Aš esu tam gali, iš kur atvažiavom. Nu, gerai. Nuvara, kapitorgu atvažiavęs. Visos 3, Kas? 100. Nu. A, jo. Arba į dėžį. Dėk, nu. Kaip tu dėštarkėlis šiandien, kad
A tu laikrodžių? Už kiek atiduot? Nu žiūra, mane tokį jau čemodaną ieškom, nematėt. Kam yra? O kur dabar bė? Kur palieka? O jeigu mums reikės rasti, ką patį rasti Palangą atvažiavus? Nu, labą dieną, pažįstat Palangos turgų? Juk aš taip neklausiu žmonių. Mato, nieks nesako. Nėra. Pradžioj norėjau 100. Pabaigoje norėsiu kitaip. Žinai, kas tai yra? Tai yra akšenčen vadinasi. Mes išsiaiškinam. Žinai, dėl ko? Ir amerikoniški. Žiūrėk, su USA raidėm ir kiti. Akšenčen. Akšenčen. Pasikveist. Mėsą pakabinti. Ne, bus mėsą pakabinti. Ne, neįkabinsi. Kumpiau. O gal, žinot, o gal kelmam kokie brauti? Neraus, nieks. Mėsos. Mėsos sekuje, nesako. Kumpiau kabinti ir temti. Akšenčen. Akšenčen vadinas. Akšenčen. Neteik, akšenčen. Grina. Su visko. U Palangų būn turga, kad būtum centrai. Kad kumet būn? Šeštadienis. Katras? Šeštadienis. Kožnį šeštadienį? Ko ir būn? A jūs darot? Pasidėk. Paskui persikelsim į tokį automobilio aikštelį didelį, bet nuo balandžio vidurio. Ten jau bus. Informuosim. Supratau. Dėkui. Ui. Bet tu įsivaizduoji, mes visko į mašiną padėjom pirkti, viskas iš šano. Ir aš pirkau iš šano, tu pirkai iš šano. Padėjom čemodaną iš šano ir kraniok su knyga irgi iš šano. Abu perkam iš to paties. Palauk, kiek tas antras kanon? Aš karosiuk svoj toj gaudydavau. Pelną prigaudydavau, kad nepteldavau. Tada, nu bet ką nereik, žinau. Tikrai, netruku. Ne. Kiek sakė ant kaino? Kas tas į penkus? A. Penkus. Penkus. Nu, už 4 paimsiu, žinok. Moki tikinėti ir končius tavim darys. Ne, penkus, ne. Andriu, o penkus žemaitiška? Aš nesgirdėjęs. Nie pas mus penkus, tokių. Nikokių. O, žiūrėk, kaip gerai. Dėkui. Dėkui, vakščiaus dabar su kaniuku. Kam švieži peina? Kun renku? Aš nerenku. 4 eurą tik tą. Aš iš tikrųjų priprū dėdams pasiimt suva, kai aš žvėjus tokį pat... Ir aš už 4 paėmė. Sumti, bet gerą, bet sidabrot. Nu, įbūr. Ir. Aš manau, kad 12. Ai, tu man da surinkti 12 tų daiktų komplektą, tik visi skirtingi. Kuo? Arendeliu? Aš vėriu, ką nėra. Aš vėriu. Ne, nėra, teisingas, sakėt. Jūs teisybė sakot, nu. Taip. Oneksas 120 viršus yra. Čia kolona. Nu, oneksinė kolona 120 galėtų duoti, bet nepigiau. Tai nereklaminti. Jo. A sam čia pastankų padėti. Po 20. Nu, daug maž. Bet čia tik ir sidabruoti. Jo, čia tik sidabruoti. O mažą žalvariniaus kraniok neturit? Žinai, kurį kraniuk. Mažą žalvariniaus kraniok. Žalvarinį. Namuose turi, čia ne. Ką? A toliai gyvent. Smaliniukas. Aš biš pabūčiau. Šitos Sulakstytumėm. yra viršus. Ana maždaug. Ten jau toks žioplių turgus. Nu jau toks jo. Portigrapijai. Telšė nėra.
Mums jau atsakė mums. Sakė, turbūt nėra. Turbūt nėra, bet gal bus. Kad būtų neatsimenu, bet visko neatsimenu. Aš tada prie pigesnių eisiu. Prie barstyčių akmenį. Kas čia galbūt neaplink šiandien galbūt. Biržuvėnų dvars. Neerzink. Galėtų atrasti. O, blemba. Jo, čia jūs fonį girdėjot, kaip kažkam nukreta kažkokį butelką, ar tai vazai sudūžo. 3000 eurų. Staugaičiaus mašinėlį. Nu, panašiai turėjai. Aš esu griaus. Kelmė. Kirchė kelmė, ja. Kiek už kelmės bažnyčių nori? Antro pusį reikia žiūrėti. 10. Ko 10? Pinigų. Kokių? Šitą perki iš čia 10, iš čia nuperki. Ne, iš kokių pinigų, neparašyt kokių. Parašyt, kad 10. Rakiški vėl šitą. Tom už 10 dausi. 10 čia jau labai pigus. Ką darysi? Čo? Kieko? O kiek tas? 35 prašiau, čia jau neskarda, čia jau metalas. Nu, čia jau matau, kad čia jau rimčiau, nu. Ir dongcija, viskas, ne, čia viskas aišku. Fakts, nu. Geras, nes čia pas kaimynus tai 100 kainuoja. Galvot. Aišku, didesni. Nes 300, už 300 galėčiau atiduoti. Geras. Nes čia jau masė metalo, čia masė metalo. Ir šičia nepaprastas, toks storesnis. Šitas jau storas, palyginti, jau storas. Nu, neskardėlį tokį jau, nesakė. Dėko. Nu, aš kadangi to ne savo perku, tai o antrą dabar nereik, bet dėkavoju. Palauk, kiek į valandų dabar? Pos 12. Pos 12? Man, pažiūrėt, nenupirk man. Daidrus, laikrodžius. Atsivežiau nešėjus, sakau, jeigu paneši per. Labas labnas. Nešies. Nu, Nešėjas, nešiks. Gerai sudėtas. Gerai sudėtas nešėjas. Ir šansų pakelti. Atkelams. Kažkas įlyta. Jo, tropne. Ir lūžus, ir susipilyti. Čia stikliok nėra, aišku. Stikliukų nebūna. Ką, išvėsa? Ne. Čia atsidaro? Nebūna. Susitep šitą. Nu, čia daugčiaus irgi nebūna. Čia užsisuk blekelį, sani nuimti. Nu, žinai. Nu. Mano trumpatus kailelis toks. Ne to ekster. Не то металл. Дадет сыр. Дадет. Что ли дали подарить? То есть 7.
Nu, kas čia yra? Nu, čia lydimo yra. Čia prideda mėsdrų miltėlių, tokie į kaulų klyje. Nu. Užpil karštų vandenį ir įdedi į karštų vandenį. Tas verda, tas net neprideg neužverda. Bet tas šitas nėra liejimo metalą. Tokį kaimynas norėjo išvežti metalą. Išgelbėjo. Žinau, buvo pasivežę tą šokų, visokius pridėgus. Kokia šitą įsakymą kažkokios. Bet sakmydis vidau ir kals nu, šakis apskardinti čia. Apdirbinti tai tropnė. Vien dėl to apsimokti ir 15 duos. Kol Andrius deras dėl dar vieno laikrodžiaus, aš čiupinėjau tokius peiliukus. Nu, daugia funkcinė peiliuką, kur viskas yra daritausėt, suktausėt ir pats peiliuks. Bet kažkaip tuo metu nusprendu, kad reik dar nepirkti. Nors dabar jau būtų kelis kartus susigadėjęs. Taip jau ir. Nu, bet tau irgi gera, bišk pasišvarina. Čia iš tikrųjų klaida, kodėl aš nusipirkau. Nes kaip yra, aš kaip prasidėjau, nežinai, nelyst. Man paprašė keli meistreliai, jam laikrodžių, reikia laikrodžių. Aš suradau, atvežiau ir gavos, nieks nieko nepirkau. Ginklininkų, litų laiką. Užsiverkti, kai aš ne, mūsų 5 litų. Turėjau sakyti. Tam žmogui iš tikrųjų nelaimė, dėl jisai sudavė visą laiką ir kai jam nebeliko keli metai, nebeliko šis. Čia iš kokio šalies? Šiaip Belfastą nusipirkau turgų. Prie oro uosto yra turgus didelis, ten nusipirkau. Belfast kažką Anglijai? Šiaurės Airijai. Ai, nu gerai, Šiaurės Airijai, taip. Skirtingi dalykai, čia labai teisinga. Čia kaip aš Ispaniją nuvažiavau, Barcelonai, Katalonai, sakau, nu jūs sakau Ispanai. Nu pareisim, da, vis tiek, dėžį parnešim. Gal. Ne, bet mes susitarėm. Privažiavau, kol aš da buvau. Aš laukiau, kol tai čigoną nuvažiaus. Jie ruošės, prisiruoš. Ir tas privažiavo, sako, įlips, sakau, ne. Sak, paleiktum, palauk. Paleiktum numerį. Ir sak, čia prekiauju, paskombinti, sak, patrauksiu. Sakau, gerą, sutarėm. Turėjau darytis. Ne. Tik išsikrauti. Čia aš Dailės akademijoje gal daryti atskirą. Parodą. Nu, įsivaizduoju, kaip čia atrodo. Čia tikrai kožna punčintelis pritaisė, pakabina, o dar jeigu kad tavo nišėt paleist. Kad saksėtom. Nu, ai, žinai dabar šias laikas ką reik paleist per magnetofoną. Garsą į vaizdą per ekraną. Laiksnų laiką, kad sumoštų. Bam, bam. 15 minučių dar reikia rašyti, kad muštų. Super atsargiai ir perdedami laikrodžiai iš vienos dėžės į kietą čemodaną, nes ton dėžė reikia gal nunešti atiduoti. Bet kiekis iš tikrųjų didelis laikrodžių mechanizmų. Bet ton čemodaną, kaip išimsiam, reikia neversti ant šoną. Ne, mes ant taip, gulščia ir parsinešiam. Kaip grabėlį. Mechanizmų. Palauk, iš Anglijos sakė, ne? Iš Šiaurės Airijos. Čia didžioji dalis yra Angla, tai laikrodžiai. Bet ar skaičiau jo dabar, ar nebejau? Neskaičiau, nu gerai. To neskaičiau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 tikrų. Ta 19 toks apvalks. Kas yra? Kas yra?
dabar sugalvojau galvako, kaip šaukštą raščiau mėsną. Jūs dabar susimisliais ir viskon, jie su mediniu. Susimisliai, kad nam reik mediniausiai striobą, viskon su mediniu. Šaukštelį. Toks. Ne, nu ant torto medinį, bet galvoju, galėtum dar kitokį turėti, gal patiktom. Pamainimą. Nu, aš dabar esu galvoju, irgi nežiūrėjau anksčiau. Aš mediniaus nepirkčiau, man nereik mediniaus. Kaip tik metalinį. Tik tas, nu, kokį nors įdomesnį. Nu, bet irgi reik ras. Koštaus. Nu, da rasti tokį. Nu, dabar pasižvalgysiu aš dar tokį viskas. O kiek tu į rankinėlį? Kiek tai šaukštelė kainuoja? Ai, jis pagal svorį? Kiek mūsų sver toksą, pavyzdžiui? Maždaug, ne? Nu, aš suprantu. O kleimo kiek? Čia mano rankos gan įdomus toks radinys. Antsiuva. Antsiuva šaulių turbūt, arba savanorių. Savanorių greičiausia kuopas kažkatros. Ir į rankas papal sidabrinė šaukščiuką. Tokiai dekoratyvinė, desertinė, pasidabrauti, reik sakyti, nesidabrinė. Ir čia aš bandau surinkti visą tokį kolekciją skirtingų šaukštėlių. Ir akis užkliūnu už tokį įdomį, su malūneliu. Su malūneliu šaukštėlis ir renku vis gražesnius. Surenku visus 4. Ir mintys galvoju, greičiausia turėčiau nupirkti už 10 eurų. Viens kainavo 4, kits kainavo 2, nu ir gal su 0 atgautos 10. Taip tikaus. O ką bus iš tikrųjų, pamatysit, tu jau pat. Keis toks moments. Turgaus būn dalykų, bet kol to neišką, net nepastebi. Ani greičiausiai ant stalo stovėjai ir vein, ir kieto orgo, ir aš tiesiog nematydavau tokių šaukštėlių kabūn. Atkreipiau dėmesį tik tuomet, kada pats sumislėjau to pradėti ieškoti. Nes vat noriu parvežti, kad vaks galėtum žaisdams pusiau sriobą kabinti, kad esu desertinį šaukštelį. Ko tik nepadarys, kad geriau sriubai iestaus. Bet vat kaip jau atradau, tai jau atradau nevėjau. Visą kūbą. Nu įveizėkit, kol čia baigsis. Kiek čia būtum? Čia mes turim būtų 6 už 10 visus. Ačiū. Būčiau prašęs, bet jau, kad jie sakot, niek nebeprašau ir duodu iškart 10 eurų. Dėkui. Dėkui. O kiek menora kainuoja? Nu, žvakėlį. 30. 25 mažiausiai. Tai čia truputį metalą galbūt. Galbūt. Ačiū labai. O koks patefonų kainas yra? A dar daugiau turi namus? Turi daugą, ne? O pačių celių. Ko čia per plokštelį? Kas čia yra? Čia jau nors kišenėje turiu 4 šaukštelius, akis kliūnu už kitų šaukštų, pasilyginimau. Va, jis pražymė prastesnis, todėl paleik ramybė. Kiek vandens pardavė? Kiek vandens pardavė? Ne, šiandien kiek pardavė? 2 pardavė. 3 daus už 4. Nežinau, už korą nondėjus, bet reik paimti. Turiu 5. Dėkui. Jau čia reik pabrėžti, kad čia kun tik sudėrėjom dėl 80 metų gamybos konservauta geriamo vandens skardenis. Kad randasi kefeizų išsirenku tokį. Nu, mažiausia sudaužyta gali būt, reik sakyti. Nes per tiek metų nors neaišku, kur buvau, kiek keliau. Išsirenku viens karbonkėlį ir jau ana yra mona.
rašto vandens kaštavosų. Visų pirma, reikia pažiūrėti gal, ką pans atrodo iš vidaus. Arba surinkti kokį nors tam tikrą kiekį patinka ir tada pakaštavosiu. Ne, aš taip nedarysiu iš tikrųjų. Bus apžvalga plei vandenį, o ten ir pamatysit, kaip tas vanduo iš vidaus atrodo. Pasiėmiau. Atleipiau. Netol mašina. Nu, privartų. Nu, šiandienos turgus toks. Pavyko šį kartą nupirkti biškį daugiau, pavyko apžiūrėti. Skolą, manau, kaunau tikrą gražinau. Dar noriu priminti, kad šiandien aš važiuoju su mašinėlį, kad man išsinuomojau Telšiaus nuomos punkti, kad man galit rasti įėjinį Facebook'u čia, o čia kažkur. Arba paskambinin, vo tau šitą telefonų numerį, galite išsakyti, išsinuomoti mašinėlę Veinokėt. Dėkavoju, ką veizėjot ir iki. Nupirkau vandens, tik tas 24 metų senumo, ne, 34 metų senumo. 34. Jeigu 80, 20 plus 14. 34 metų senumo. Nu, teisinga. Nu, teisinga. Ir čia galėtų būti ta vieta, kur paprašyčiau tamstų, jeigu dar nepaspaudėt mygtuką prenumeruoti, kad paspaustumėt ton mygtukėlį. Jeigu kažkas užkliuvo, kažkas netepa arba kažkas tep, parašytumėt komentarėlį, nes tas tikrai irgi padeda sužinoti, ko rek arba ko nerek. Į to vieto biškėlį galiu atskleisti ateities planus, kad sekantis greičiausia video jau bus ne aplei torgų, biškį kietą veiklą pradėsim daryti ir tikaus, kad jums neatsibos sekti, veizėti, kon čia sukorsiam naują ir už to visko jau į priekį dėkavoju. O dabar jau paleiktų su varnių vaizdas ir sakau iki susimatymą.